Kreipiuosi į visus Lietuvos žmonės. Patikėkit, viskas bus gerai. Nėra padėties be išeities. Šiąnakt prabudau 1:30 nuo labai baisaus sapno. Buvo taip, kad viena mūsų draugų šeima pakvietė mus į svečius. Ir jie gyvena ne Lietuvoje, jie turi savo namus ir šiltuose kraštuose ir nusipirko čia Lietuvoje namus. Ir žodžiu, mes atvažiuojam pas juos į svečius ir aš jau atpažįstu tą namą, nes tas žmogus, tas vyras yra daręs video iš to namo ir matau tas duris, pro kurias, žodžiu, įėjimas yra ir aš prieinu prie tų durų, o man atidaro duris iš kito šono ir ta moteris atidaro ne to vyro žmona, o mano pažįstama Vilma. Ir aš taip užeinu ir sakau, ką tu čia, bet iš tikrųjų pagalvojau, kad pas tą žmogų iš tikrųjų visada renkasi ir daug žmonių ir jis yra turtingas, sėkmingas verslininkas, MLM guru. Ir žiūriu, toks nedidelis kambarėlis ir sėdi moteris ir jo žmona sėdi, taip kaip geria kavą, tamsiai apsirengusios, tokios visos liūdnos, sustingusios. Ir aplinkui yra daug spalvotų gėlių. Ir aš klausiu, sakau, kas čia vyksta, kas čia yra. Ir man ta mano draugė Vilma taip juokiasi ir sako, o kaip tu galvoji? Ir aš taip iškart supratau ir, žodžiu, taip duoda man, pasako, kad tas vyras, jisai nusižudė. Ir aš sakau, kada? Sako, šiandien. Ir aš taip galvoju, o Dieve, mus pasikvietė į svečius ir galvoju, apskritai, taigi tas žmogus, jisai yra toks pozityvus, jisai yra toksai užsiėmęs, jisai visus motyvuoja, mokina, dėsto pasaulinio lygio, ta prasme, mokymus veda ir galvoju, kaip taip gali būti. Ir jie turi 2 mergaitės, 2 dukrytės ir galvoju, Dieve, tai kaip dabar joms reiks gyventi, kaip jos, ką jos galvos, kaip jos pakels visą šitą. Ir man tai baisu pasidarė ir galvoju, tai kas turi tokio atsitikti baisaus gyvenime, kad neišsisprendžia, ar ne, kad reikia pakelti ranką prieš save. Ir aš taip ir verkiu tenais, žodžiu, sėdžiu, raudoju, nors jos visos tokios santūrios, tokios, jos taip nesuprastų, kas įvyko. Ir aš taip garsiai sakau, tai kaip tom dukrom dabar gyventi, ką jom galvoti. Ir ta žmona sako, aš irgi lygiai tą patį sako, netelpa man galvoj, kaip jom gyventi, neskaitant jau kaip man būti. Ir, žodžiu, aš nuo to sapno, žinokit, baisaus prabudau, pasižiūriu 1:30 nakties ir galvoju, o Dieve, ir iš tikrųjų ir mano artimoje aplinkoje yra žmonės, kurie bandė pakelti ranką prieš save. Ir šiaip atpažįstamų yra tikrai taip atsitikę, kad žmonės pakėlė ranką prieš save ir iš tikrųjų kaip yra baisu. Ir aš prieš 7 metus, aš esu dirbusi asmeninė vairuotoja, vežiojau vaikus į mokyklą. Tokios turtingos šeimos buvau paprašyta pavežioti į būrelius, į treniruotės, į mokyklą. Ir žodžiu, prieš tai dar važinėjau su Boltu, su Taxify, man ten sūnus mane buvo įregistravęs. Ir vieną kartą aš atvažiuoju pas tokią moterį, vežti ją į darbą ir jinai yra gydytoja ir jinai dirba psichiatrijos ligoninėj. Ir tada, atsimenu, nesenai buvo toks įvykis, kad nuo Aleksoto tilto nušoko žmogus, žodžiu, nusižudė. Ir aš jos klausiu, sakau, bet tai kas turi būti to žmogaus galvoj, kad jisai sugebėtų pakelti ranką prieš save? Ir jis sako, jūs geriau nenorėkit žinoti, nes tai yra baisus, labai baisus dalykai. Ir aš pagalvojau, Dieve brangus, tai kaip davesti save iki to, kad, ta prasme, vis tiek tai yra disciplina, tai yra laiku nueiti miegoti, gerti vandens, pasivaikščioti, mankštintis, turėti savo rutininius darbus, ar ne. Bet iš tikrųjų, jeigu jau taip yra blogai, bet realiai tai nėra tokių problemų. Apskritai, jeigu problema yra išsisprendžiama pinigais, tai ne problema.
Ir jeigu jau taip blogai, jeigu organizmas duoda tokius signalus, iš tikrųjų, jeigu matot savo aplinkoje žmonės, kurie yra šiek tiek tylesni, ta prasme, matai, kad jisai kaip neįprastai, tylus, ar ten ramus, ar tiesiog žiūri vieną tašką, tai užduokim klausimus žmogui, kaip išmiegojai, kaip tavo diena, kokie planai rytojui. Ir iš tikrųjų, žinokit, yra priemonių, ta prasme, yra maisto papildai su gera cheminė sudėtim, kuri padeda. Ir pavyzdžiui, guminukai, ašvagandha, jie yra be cukraus, labai skanūs, jie nuramina, nuima stresą. Ir šitie guminukai, jeigu jūs sučilpėt vieną per dieną, tai grinai grąžina tą jūsų balansą, nuima stresą. Ir mano sūnus ėjo į mokyklą ir irgi naudojo ašvagandhą ir sako, mane ten, sako, viskas nervuoja toje mokykloje, ir jisai, kai naudojo tuos guminukus, sako, ai, man viskas dzin, ta prasme, niekas neerzina. Ir dabar jisai laikėsi teisės, 18 metų vairuotojo teisės, tai jisai 2 sučilpė ir jisai sako, mama, aš buvau visiškai be jokio, nesinervavau prieš egzaminą ir ramiai susikaupęs pravažiavau visą trasą, ką reikėjo, sako, ir sako, viskas išlaikė iš pirmo karto. Tai įsivaizduokit, tikrai yra priemonės, kurios padeda. Ir mes visai nesenai, prieš metus ar prieš 2, mums susitikę lyderę iš Ukrainos. Ir aš sakau, Viktorija, tai kaip jūs gyvenate? Tenais bombos lekia, bombarduoja ligoninės, gyvenamuosius namus. Kaip jūs susitvarkot su tuo stresu, kaip jūs miegat, kaip jūs pailsit? Sakau, jūs naudojate ašvagandhą? Ne, sako, mes naudojam magnį. Ir sako, magnis atpalaiduoja protą, nervų sistemą, atpalaiduoja raumenis. Ir sako, mes tik tai magnį tą naudojam. Ir mūsų šitas magnis tai iš tikrųjų yra keturguba galia. Čia įeina 4 magnio rūšys. Ir mano draugė Gitana, jinai irgi labai tokia jautri, aš netgi kai su ja kalbu stengiuosi, kad kažko tai neįžeist, nepasakyt. Jinai sako, mane nervuoja, kai musės skrenda, jinai atrodo erzina. Tai sako, aš naudoju magnį ir man sako, dzin, sako, į kurią pusę ta musė skrenda. Mano vyrui yra ne vieną kartą padėję, nereikėjo greitosios kviesti, nes vis tiek būna stresas, darbas, finansai, vyrai turi daug atsakomybių, ar ne? Ir būna vidury nakties, sėdasi, už širdies griebėsi, kvėpuoja ir permušimai širdies, tai žinokit, šito magnio 2-3 iš karto ir po kokių 20-30 minučių, žinokit, nurimsta ir nereikia jokios greitosios kviesti. Žodžiu, tikrai šitas magnis man yra padėjęs ne vieną kartą ir jį reikia gerti 3 kartus, po 1 kapsulę 3 kartus per dieną. Tai ką noriu pasakyti, kad yra tikrai priemonės, yra netgi ir antistres lašiukai, kurie yra iš natūralių ingredientų, kurie veikia 20-30 lašų susilašinę į pusę stiklinės vandens, išgeri ir jau po 2-3 dienų tu jau visai kitokią savijautą. Tai ką noriu pasakyti, nelaukim, kol bus tokia bėda, kad nebesusitvarkom su savim. Tikrai yra priemonių. Ir jeigu ta problema, kaip aš sakiau, yra išsprendžiama pinigais, tai yra ne problema. Bet jeigu, pavyzdžiui, turit sveikatos problemą, ar ne, žmonės labai palūžta, kai turi kažkokią tai kritinę ligą. Tai iš tikrųjų yra baisu, taip atrodo, kodėl man, ne? Labai daug, dabar pagal statistiką, tai kiekvieną dieną yra nustatoma maždaug 2 klasės dydžių onkologija žmonėms. Tai įsivaizduokit, paimkit 2 klases mokyklinės, ne, tiek žmonių kiekvieną dieną yra nustatoma. Tai yra baisūs skaičiai. Yra insultai, infarktai, kai žmogus būna pusę metų kaip pusiau daržovė, ar ne? Tai kadangi aš dirbu 4 metus draudimo bendrovėje Compensa Life, žinokit, mes turim išeiti žmogui bent finansinę, apsidrausti nuo kritinių ligų, susidėti apsaugas. Pavyzdžiui, jeigu tu turėsi 10 000 apsaugą, ar ne, nuo kritinės lygos yra 41 kritinė liga. Tai yra aklumas, kurtumas, insultas, infarktas, žodžiu, erkinis encefalitas, Laimo liga, labai daug visokių, kurios padaro žmogų tikrai neįgalų labai ilgą laiką. Aišku, nuo visko yra pasveikstama, bet tam reikia pinigų.
Ir jeigu tu turi tas apsaugas, ar ne, tu gauni tos pinigus, pavyzdžiui, 10 000 eurų, tai tu gali savo padėti, tu gali pasveikti. Ir žinokit, mes dalyvaujam ir moters pasaulio parodoje, su Compensa stendu. Ir yra atėję ne viena moteris, ne vienas žmogus dėkoja ir sako, jeigu ne jūs, manęs čia nebūtų. Nes tie pinigai būtent tada, kada tau atsitinka ta bėda, tie 10 000, tu gali pasidaryti didesnės apsaugas, tau labai jie praverčia. Ir kai kuriais atvejais, ta prasme, dėkoja žmonės, nes sako, man išgelbėjo gyvybę. Tai tikrai kviečiu pasikonsultuoti, papasakosiu viską, tikrai viską nuo pradžios iki galo, iki smulkmenų, kas apsimoka, kas naudinga, kodėl verta. Tai jeigu tu gali savo atsidėti, pavyzdžiui, kokią 50 eurų per mėnesį, tam, kad jeigu kada nors tau reikės, kaip mano klientė sako, apsaugok viešpatie, kad nereikėtų, sako, aš geriau mokėsiu tuos pinigus, kaip labdara, kaip ta prasme kažkokia tai duoklė, bet kad nebūtų, tai aš irgi taip sakau, geriau, kad nebūtų. Bet žinokit, maža ką, jeigu norit ramaus miego, ramaus gyvenimo, tai jūs investuokit į tą savo ramybę, susidėkite tas apsaugas. Ir tikrai gyvenime, tu negali žinoti, aš irgi visą gyvenimą neturėjau jokių traumų, aš esu ligoninėje gulėjus tik tai 3 kartus, kai gimdžiau vaikus, bet prašau, ir nuo laiptų nusiritau kovo 11 ir lūžo kubakaulis ir gavau 980 eurų išmoką ir man tikrai tie pinigai padėjo reabilitacijai. Ir ką noriu pasakyti, nebijokit, jeigu turit baimę, jeigu turit nerimą, jeigu turit stresą, tikrai yra visokių dalykų, kurie gali padėti tą įtampą, tą stresą sumažinti, nuimti. Tai palieku nuorodas, 2 nuorodas ir galėsite pasižiūrėti, apie ką aš čia kalbėjau plačiau. Jeigu norite, susisiekite asmeniškai, mano telefonas yra +370 659 70731. Tikrai galim pasiskirti konsultaciją per nuotolį arba gyvai prie puodelio kavos. Mes esame ofise Savanorių prospektas 321C prie McDonald'o Kube verslo centre 7 aukšte. Taip, kad žinokit, tikrai nesat vieni. Visi mes, kaip pasakyti, esam sujungti, mes esam vienis ir mūsų visų bendra sveikata įtakoja ir mūsų ateitį. Todėl aš ryžausi šiandien padaryti tokį laivą, nes žinokit, ką išgyvenau šiąnakt 1:30, tai man buvo labai baisu ir verkiau ir žodžiu pagalvojau, tiesiog tie jausmai tokie užplūsta ir tu nesupranti ir atrodo, tikrai viską gyvenime galima išspręsti, visos problemos susitvarko, tik tai aišku reikia tam pasiruošti. Tai ačiū, kas buvote, jeigu buvo naudinga, dėkite laikus, širdeles, jeigu matote įrašą, dėkite grotažymę, rašykite įrašas. Jeigu manot, kad kažkam tai gali būti naudinga šitą informaciją, būčiau dėkinga, jeigu pasidalintum ir tikrai padėkim vieni kitiems, praktikuokim dėkingumą, būkim dėkingi už tai, kad turim akis, rankas, kojas, galim save apsitarnauti, turim namus, turim elektrą, kai kurie, tarp kitko, kaimai dar vis neturi elektros po šitos siaubingos audros, kuri buvo šeštadienį. Dėkokim už tai, ką turim, vertinkim vieni kitus ir tada visai kita energija bus ir nebus tokių slogių minčių, tokių baisių baimių, nerimo ir žodžiu, linkiu jums gražios dienos, gražios savaitės, gražaus mėnuo ir nepamirškit, kad visada po lietaus išlenda saulutė, po nakties ateina diena, po žiemos ateina vasara. Ir jeigu tu jautiesi taip kaip tamsią naktį, kaip šaltą žiemą, kaip liūdnas, kaip liūdna, kaip lietus lyja, tai tikrai yra priemonės, yra ir ašvagandha, yra ir magnis, ir antistres lašiukai, ir yra apsaugos nuo kritinių ligų. Tikrai galime savo padėti. Tai tiek šiandien, ačiū, kas buvote ir iki kitų kartų.